Čia tas policininkas, kiek jis rodo tą globą? Bet civilizacija žmonių gyventi negali. Nu, neįma. Fašizmas nėra civilizacija. Ar tu supranti? Fašizmas nėra civilizacija. Patriotizmas gali būti grėsmė. Kam grėsmė? Nu, tai čia kažkoks tai neaišku šūkis. Gal apsinešęs esi? Tikrai nepakeisi ar sugalvoti. O gal jau vidurius paleido, dėda, smirda. Nu tai užsakovai žino, kas norėtų pasakyti. Dėl ko iš čia atėjai? Žiūrėkit, va, gilis. Mes neturi ką pasakyti. Kaip? Jei žmonės pasitrauks. Tai mes tai pasitrauksim. Prašau, O jūs netrukdo. Aš pasitrauksiu irgi. Aš irgi būsiu traukiu. Jau dabar supratau, jūs policijos pareigūnas. Žiūrėkit, fašizmas yra nusikaltimas. Žiūrėkit, ten vyksta nusikaltimas. Jūs paprašė, ponas fašizmas. Nubausit mane. Aš to jau antrasikai. Ponas, aš turiu gal geltoną žvaigždę užsisekti ir nuo šalikai nulipti. Aš turiu... Nu, aš to jau šonę. Pasanka vieta. Kad jūs mane nuo šalikai atvėlavote. Tai jau Lietuvos pilietis negali ant šalikatvio stovėti. Kas čia dabar yra? Fašistų ant vietos trūksta. Kas yra? Kodėl jūs įžeidinėjat žmonės? Taip, šventė. Kiek jau šventė, tik man šventė. Ir aš tą progą negaliu stovėti ant šalikatvio. Ką nors trukdau? O jūs netrukdus nieko? Yra straipsnis viešųjų renginių nutraukimas. Aš esu stambesnis už jūs. Jeigu jūs žmonės gali apie, tai mane apie jūs. Ne, man važiuojamas dalykas, bet dar viešoji vietoj, ne pas ką nors namuose. Ir dabar jūs mane norit nuvaryti nuo šalygatvės, demokratiškoje šalyje. Bet trūksta dar užsidėti geltoną žvaigždę. Ir bus visiškai šitie žmonės. Nu į getą tada. Kur pasitraukti? Tai čia pasitraukti. Tai čia aplink jūs taigi stovi. Tiek žmonių stovi. Ar tu supranti, ką tu darai čia? Jūs man pasakykit, aš čia provokuoju. Ką čia provokuoju? Atvykim, apylink visi ir viskas. Ir nesusitavos. Ir būkit ir viskas. Kelo Maskvos čia atvykis. Ar tu tame nedirbai? Atsiprašau, ponai. Provokatoriai. Provokatoriai.